Pasirinkite pirmą ar antrą. Atsakys, kaip tapti sėkmingu žmogum, kur žiūrėti, kas šiuo momentu, ką mes galim pakeisti, kurią kryptim judėti. Šis pasakų orakulas kaip veidrodis mūsų vidiniams procesams, dalykams įžvelgti. Pirma korta. Jei pasirinkote pirmą. Ši korta, magiškas žiedas, yra apie įsipareigojimą, susitarimą, pažadą. Kalba ne tik santykiuose įsipareigojimą, bet gyvenime, kūryboje ar jūsų projekte. Turite talentą, galimybę, kuri gali atnešti sėkmę, bet kad tai suveiktų, reikia įsipareigoti iki galo, nebešokinėti tarp idėjų ar žmonių. Galbūt bijote prarasti laisvę, todėl vengiate pilnai įsipareigoti. Tai sėkmė ateis, kai visgi prisijimsite pilnai atsakomybę ir eisite tuo keliu. Jei pasirinkote antrą, ši korta vaizduoja gyvenimą kaip mįslę. Gali būti, kad prieš jūs yra sudėtinga situacija, kurioje nematome sprendimo. Čia gali padėti išmintis, intuicija. Galbūt per daug norite viską išspręsti logiškai arba greitai. Reikėtų klausytis, įsiklausyti į vidinius atsakymus, mokintis stebėti, nereaguoti ir naudoti kūrybą